pavalgėm tą pirmą salotą, padarysim antrą salotą. Nu, Liuka, nuostabios buvo salotas, va tą norėtų. Dabar padarom taip. Antrą salotą du apelsinų, taip. Okay. Taip. Mes nieko neapdurosim termiškai į šitą salotą, naudosim morkyčių. Vėl lupsi. Gerai. Okay. Gerai. Vėl lupsi, tai o morko ne lupsim. Labai gerai. Jo. Iš tikrųjų, aš džiaugiuosi, kad ne lupsi morko. Tai čia yra toksai mitas. Tu žiūrėk, tavo bulvės kokios gražios, tos morkos kokios gražios. Kažkas yra kažkodėl sugalvojęs, kad tai turbūt yra nebalyva, nešvaru. Iš tikrųjų, ta lupena yra labai gera ir labai naudinga ir be to skonis visai kitoks. Visą laiko žmonės labai gazdina tą odegėlę. Pavyzdžiui, morkos pusė, morko yra, aš jį vadinau, atviršinė veisų. Aha. Kodėl atviršinė? Dėl to, kad centra taip. Turi mažiau medžiagų maistingų, jeigu šona. Tai jeigu mes nulupam tokią jauną smorkytę, kuris tai išsinei dar visą, gera. Tai reiškia taip. Ne, ne, mes tai yra tikrai praradom. Nesa, mėly žmonės, nebelupkite daugiau šviežių, ypač šviežių daržovių. Ir reikia tai valyti, tai nesąmonė. Tai jas reikia tiesiog virti su visom lupenom, ar jeigu virti, valgyti, taip pat triauškinti su visom lupenom, nusiplaukite. Turite vandens? Turite. Tai pirmin. Dabar dar tą dalyką, kad mažiau bijokit, kai tiesiog mes turim kokybiškus daiktus. Tai to kokybiškos daugtį Europos Sąjungų, tai ir naudokitės vietoj, kad bijoti viskom ir nesidžiaugti tom, ko turim. Dabar ką darom? Nupjausim to morkyčio labai smulki, padarom tokio pjovimo prieš tai. Aš kaip mėgstu morkas pjaustyti. Jo? Aha. Norėsi? Tai ne, tu greičiau už tave nepadarysi, tikrai. Ne, ne, čia greičiau, šiandien nereikia, mes džiaugiamės. Tai yra irgi tom, kad kai darai, yra visokių leidų. Šita mūsų leida yra, aš ją labai myliu dėl to, kad nesam priversti ir reklamizuoti ką nors, bet turim tik tai naudoti to daikto garų, kur tiesiog mum yra duoto gyvendama čia. Tai jo yra kokybiško ir galima iš jo džiaugti. Tai dėl to yra ta leida padaryta be skubėjimo. Apskritai, aš galvoju, jeigu valgyti nesidžiaugiant, visą laiką pergyvenant, kad tu nuodijasi valgydamas, kad galbūt pateko į tavo maistą kažko tai kenksmingo, dieve, vieno tokių minčių galima apsinuodyti. Tai ne tai, kad nuo maisto. Čia yra pavojinga. Valgyti reikia su džiaugsmu. Dabar, Nomeda, noriu paklausti, ką veiki savo kasdienybę. Dėl to, kad prieš tai aš tave pagaudavau visur, o dabar aparto to tradicinės tavo socialinio išėjimo, kitko nemačiau. Tai ką tu veiki? Aš taip dirbu tokį slaptą darbą. Iš tikrųjų, galiu pasakyti, jeigu žmogaus nėra televizijoje, tai jo kaip ir nebėra dažniausiai taip yra. Aš atėjau į televiziją būdama 37-erių. Man buvo 37 metai, kai aš pradėjau savo karjerą televizijoje. Ir žmonės man kartais užduodavo tokį klausimą, sakydami, Nomeda, o kur tu buvai ilgi tol? Aš labai visu atsiprašau, kad aš gyvenau ir dirbau ir kūriau ir buvau dailininkė, keramikė, dariau labai daugą iki tol. Ir vaikus auginau. O dabar lygiai taip pat, vaikai jau ėmė ir užaugo, ačiū Dievui, dabar aš keliauju, lipdau. Susitinku su moteriu, mes dekoruojam podėlius, žodžiu, džiaugiuosi gyvenimu. Aš labai, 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 labai gerai gyvenu. Dabar, aš supjovau morkyčių, tu toliau su apelsinu ir dabar paimsim avokadą. Tau patinka, kaip suprantu, avokadą, ne? Mes jau tai aptarėm, čia jau tas išplėstinis prisipažinimas meilį avokadą. Meilį avokadą. Tu ne pirma, turėjom, šiaip tą avokado yra visiškai šitam laidos ciklas atradimą. Visos mano svečiai myli avokadų. Nu, tokia meilė yra visiems su tą avokadu, kad jo, man labai gara. Kad tu įdėmiau pasižiūrėjai tą avokadą. Jo, visai kitokias jausmą tada atsirado su tą avokadu. Iš tikrųjų, jisai, man matai, kuo patinka. Tai yra toksai, kaip čia jisai vaisius vis dėlto turbūt. Tai yra vaisius, kuris neturi nei vieną pusę kažkokio ryškaus poskonio. Mes va šiandiengi padarėm salotas, kur sudėjom tarsi tokius gana skirtingus produktus, o jis apskritai yra toksai, kur tu padėsi jį, jo, ten jis ir priliks. Lygiai panašiai turbūt yra su, žinai, su kuo, su cukinija turbūt panašiai. Taip, turi neutralumą. Neutralumą kažkokį turi. Taip, ir ta neutralumą yra labai naudinga, kai tu gamini. Ir šalia to turi kažkokį tokį nuostabų poskonį, kurio tu su niekuo nesupainis. Jo, kur akivaizdžių sakai, nu čia yra mano draugas. Aš tik išmokau, jau pagaliau išmokau parinkti avokadą, kad jisai būtų minkštutis. Minkštutis, tai va pasirodo, va reikia va taip padaryti. Čia yra galiukas, kurį tu kaip tik palikai.
ir perkant parduotuvį, kartais jie būna iš tų galiukų, dėl to jau iš karto tu nuimi. Jeigu jis yra geras, yra vat lygiai tokios spalvos. Jeigu jis yra juodas, jau tai yra privilu jį pirkti, jis jau yra tinkamas tik tais. Nu, ta kelionė tinkama šmetimu. Jo, jo, o jeigu yra va toks gelsvas vidus, jo. Gerai. Jeigu jis būna per žalias, vėlgi, irgi yra negerai. Tai yra pats tas. Nu, mes akivaizdžiai matom, kad šis avokadas yra puikus. Tai aš labai džiaugiuosiu, kad duodam tau džiaugsmą darydama meistuką. Aš mėgstu. Tai... Aš ir valgyt mėgstu, ir daryt mėgstu. Tai dabar pasiruošim visus to ingredientų mūsų salotytė ir tada galėsim komponuoti, ne, visko. Tai šitą salotą galima ir apduruoti termiškai to mūsų morko, taip. Bet kadangi mes radom žviežių morkyčių, taip. Yra nusikalstima. Negalima. Negalima tiesiog jo liesti. Prisiminkit, kad daiktą, kai yra žviežas, kai yra minkštas, nu, neliskit prie jo, nu, negadinkit. Ypač ant saloto, tai džiaukite to. Koni yra dar rimta. Mes turim maždaug visų ingredientų. Aš, žinai, ką galvojau, kad į čia truktų vietoj, kad padaryti kažkokią padažuką, kur rūkštis mes sugalvotum su citrino ar su acito, mes naudosim kiwi. Kiwi yra, turi nuostabus irgi rūkštelė. Ta rūkštelė reikia jį naudotis, kuo daugiau. Būtinai. Tai irgi. Irgi su šaukšteliu, su šaukšteliu. Labai nori gal tu? Gerai. Aš paimsiu tavo apelsinų. Ir toliau mes tada visų ingredientų greitai bus sumaišytos. Štai. Beveik, man beveik pavyko. Beveik. Viskas gaunasi. Žodis beveik ir čia šiuo atveju. Čia ta beveik, ne? Galiu naudoti beveik žodžiu. Žodis vartotinas. Vartotinas. Kai pusiau pavyksta nulupti, kai kažkas nusilupa pusiau, tai sakyt, beveik nuluptas. Na, žiūrėk, visai gal nieko. Beveik visai neblogai. Tai... Luka. Nežinau, kaip nori. Iš kokios Italijos dalies? Aš šiaurė. Gimau Torino ir išaugo, ačiū Dieve, kaimo kalma. Kaimo kalna. Kalne. Ai, kalnuotame kaime. Kalnuota kaima. Aš esu buvusi vienam kalnuotam kaime Italijoje, bet jis yra visiškai kitoje pusėje, už Neapolio, jis yra Amalfi pakrantėje. Tai va, gerai, ten yra aukso vertė grožio. Ten, Positano. Ten, jo, jo, ten viskas gražu. Kur atsisuki, bet kokia pusė, tai yra saulė ir grožio aplinko. Stebuklinga. Italija apskritai, visi jos kraštai man yra nuostabu. Nepasilgsti Italiją? Pasilgstu kalnuose, yra vienintelis dalykas, kur trūksta Lietuvoje. Kalnu. O viso kita šiaip, matai, Lietuvoje man viską davė. Lietuva. Kaip? Viską davė. Puiku. Tai aš negaliu nemylėti šitą kraštą. Mano širdį daugiau čia. Nuostabu eiti pas mane namos atostogauti. Atostogauti yra nerealu. Gyventi ir ten dirbti kasdieną. Ne, geriau Lietuvoje. Tikrai? Jo, jo, man geriau. Man taip irgi Lietuvoje labai patinka. Nu jo, žinok, nu, atostogauti laikinai galiu suprasti. Ir dėl produkto, taip, 100%, dėl produkto atsisakyčiau dabar. Virtuvė bet, puikiai tiesa. Virtuvė, tai... Žuvies yra, koks pasirinkimas. Oi, aš visą laiką sakiau mano klientai, jeigu norim žviežią žuvis vakarelę, paimkit biletų į Italiją, man, mano šeima ir jums, važiuojam tenais, aš gaminsiu 3 dienas be problemą jums kartu su žviežus daiktu, bet čia turiu laimę, kad man atvežė viskas žviežas, bet iš daržovo pusė. Jūrų gerybė, tai aš valgau Italiją. Aš suprantu. Bet šitos, tai gaunu Lietuvoje. Nieko, tu ir tas reikalas susitvarkys, aš labai tikiuosi. Dabar... Jeigu mes taip norėsime, tos žuvies, jie tikrai pradės kas nors vežti. Nu, buvo ta tikras gara žuvis iš lietuvišką. Aš jį daug gaminau, bet tada sterkis. Yra dar, žinai, seliava? Seliava. Žinai, seliava? Seliava, tai yra lašišinė žuvis, kuri gilia vandenį ir gyvena giliai. Ir jinai yra tam tikrų laikų gaudama. Žmonės dar juos neatrado. Bet tai yra lašišinė žuvis. Ją galima gaminti taip, kaip gaminama tiesiog filė, darai sūdai, su petražolių padažiuku, su česnakiuku truputį. Kaip tai yra skanu. Dabar, įdėk savo apelsinių vidį. Gerai. Šitą salotą viską maišysim į vidų, jai trūks dar tik taip biškį skonį. Ko mes dar neįdėjom? Nu ko? Česnakiukas. Česnakiuko. Visą laiką mūsų česnakiuko turi būti. Gerai. Česnakiuko, žinai, kad tuoj bus vasario 14, ne? Ir visi kiekvieną metų man nori interviu. Liukai, kokia yra didžiausia afrodizika? Aš visą laiką sakiau. Kebra.
vyram afrodiziako nereikia. Mes pastovi to norim. Kita problema yra, mum reikia biškučiuk atsipalaiduoti. Tada česnaka, labai piktas vyro, viena skiltelė, labai labai piktas vyro, du skiltelė, problematiškas vyro, dėk visą galvą. Žinai, ir iš karto gyvenimą pasidaro kažkaip malonesnį. Nežinau kodėl, bet mum vyrai žiūri veikia. Česnaka. Jo, apalaiduoja man pilvą kažkaip. Dabar pagalvosiu. Nu, dėk po kilogramą. Apie savo vyrą galvoju dabar. Nu. Jis visai neproblematiškas, bet česnaką mėgsta. Tai va, dėl to ir nėra neproblematiškas. Dieve, dabar tik tai reikia užpirkti česnako, kad namie visada jo būtų. Nu, žinok, pažiūrėk, palava, matai, tai nais? Nu? Pas mane yra pakabinta visa kebra česnako, kad visą laiką, kad netruktų, žinai. Puiku. Dabar, įdedam česnakiukas į vidį. Taip. Dabar, paink ekstra virgin oleo. Taip. Ir šį kartą maišysim su ranku, gerai, aš maišysiu. Gerai. Mano ranko irgi pamatai, kad aš nusiplovau. Nu taip, mačiau. Gerai. Užtenka? Užtenka. Dabar, kadangi prieš tai aš pamiršau, drusko. Pasiimk iš tenais, paimkim ypatingesnį, tas rozmarino. Kadangi čia raudonėlių nei tema bus, bet rozmarino į temą visada. Taip. Na? Varom. Tiek užtenka, ne? Nu, turėtų. Kažkaip nes nori per daug, ne? Per daug irgi negerai. Bet susiaiškinom, kad Lietuvai labai reikia jo duotas drusko, dėl to, kad jums trūksta saulė. Jums. Ir jums dabar jau? Jo, man irgi dabar jau, matai, jums, mums, mūsų. Mums trūksta, mums visiems, mums Lietuvai trūksta saulė. Padarėm šitą, įdedam, dabar reikia dėti lėkštę. Aš nemėgstu papuošimo, kai yra nei tema. Gerai, tarp kitko, galiu pasakyti, kas mane nervavo, vienu metu, aš tave nervavau. Ne, kulinarijoje kas būdavo. Padeda lėkštę ir tada ten įdeda kažkokio maisto ir tada prasideda visų tų dalykų dėliojimas kažkur ten kraštu arba plona srovele apipilama tai, ką aš norėčiau išlaižyti iš tos lėkštės. O kaip man jį paimti iš ten? Mane nervuoja, man ne visą. Matai, mes italiai puošėm. Su, pas mums yra didelį teisiklį. Puošiam tik tai su daiktu, kur tu naudoji darydama lėkštę. Okay. Kitko negali naudoti. Kas čia yra? Nu, čia yra morko, čia yra apelsino, čia yra avokado, kiwi. Jeigu nori puošti, turi sugalvoti iš jo. Tai mes turim dar žėvelę iš apelsino kažkokią. Tai galėtum puošti su ja. Jeigu labai nori puošti, bet jai nieko nereikia. Puošimą yra padaryta nuo to veisio ir daržovė, kur tu valgi. Okay. Ir nuo to. O, kaip gražu. Gerai. Ir jai nieko daug nereikia. Ir jūs turite savo, čia pas tave trūksta avokado, po to man sakysi. Čia visą laiką, ko nors trūks. Jo. Viskas. Dabar šitą įdeda į šonuką. Bet taip, Liuka, tavo porcijos tokios itališkos. Čia su tavim būtų galima greitai į kadrą nebetilpti, jeigu taip valgyti tokiom porcijom. Ne? Pas mane buvo trenerį Andrių. Taip. Į svečius. Ir aš padarau, kaip netyčia, per mažus porcijų tada. Tai dabar duodu kaip reikia. Kad negaila būtų. Dabar lieka paragauti. Na taip. Ir... Tavo avokado yra... Avokadas. Viskas gerai. Mums reikėtų kaip Gustavo. Nu, aš atsiprašau, tai natūraliai gaunasi. Nu, jo, labai gerai. Nu, patikėkit, gerai. Pabandykit padaryti. Labai paprastai.